Ну здорово. Здорово, Енор. Котухс, борзас, гал не такое ж, волосы шлепают? Герой, уж так смаивитесь. Каже, треди, жгер кефиру. Jūs ne į savo teritoriją pradėjot lysti. Gyvent nusibodo. Jeigu bosas susinervuos, tai bus daug, daug raudono kefyro. Jūsų žemė, jūsų babkės. Mūsų žemė, mūsų babkės. Labai gražiai išniki. Girdėjau, už jūsų hebras vieną tai dubasino, bet čia ne mūsų darbas. Pasimels, kad taip būtų iš tikrųjų. Atsirado terminatorius. Tiek laiko kartu dirbam ir nekartą minus nesuruojo. Tai ką, atsirado naujokov? Pažinai, durnelių yra, bet aš savo hebrą prašukosiu. Pažiūrėsiu, jei karasiu, tai pažinai, vasaros nuolado nebus. Gerai, reikia iškopti tą mėšlą. Mes irgi savo kanalais viską patikrinsim. Tai ryšam? Gerai, šakalys laukia tavo skambučio. Gerai, davai. Na ką, bacilos į krematoriumą jau skuba? Bitė jau šika, britvą?